Labai paprastas pratimas, dažniausiai apšilimą darome. 3 metą, 3 paduoda. 30 sekundžių, kas daugiau mes. Dabar tik pabandymai. Pradėsime po mano signalo. Pasiruošę? Pasiruošę? Gerai, stop. Tai taip būtų labai blogas pratimas, jeigu šitaip darytume. Ir nieko mes neišmoktume ir tikrai netaptume geresniais nei metikais, nei krepšininkais. Pabandykime iš naujo. Tikslas yra įmesti kuo daugiau. Bet dabar mes turėtume sukelti šurmulį šitoje treniruotėje, šitoje salėje. Jūs pažįstate vienas kitą? Vardus žinote? Tai prieš duodami kamuolį, sušauk jo vardą. Prieš gaudydamas kamuolį, pažįsti jį? Paprašyk iš jo kamuolį, dar prieš tai, kol jisai jį nusiemė, dar kol jisai ore leidžiasi, jau šauk. Čia, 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 čia! Just keep communication. There's always something to say. Call for ball, rebound the ball, make the pass. Aiškiai, garsiai kalbat. Dar viena sąlyga jums. Neleiskite kamuoliui nukristi ant parketo. Žinai, kaip reikia stovėti? Stoji šitai, pakeli rankas ir lauki. Rankos čia todėl, kad galėtum greitai jį paimti. Kai tik paimsi, pasisuki, duodi perdavimą. Metikai pasiruošę. Rankos paruoštos. Negirdžiu. Stop. Gerai. Koks savo vardas? Garsiau. Jokūbas. Kalbėti reikia drąsiai ir aiškiai. Kartais būna mums truputėlį gėda, kartais vardą pamirštam, bet šitos dalykus reikia praeiti. Jokūbas? Jokūbai! Aš mikrofoną turiu, tu neturi, tau dar garsiau reikia kalbėti. Daugiau nesakysiu, man atrodo, mintis yra aiškiai. Jūs norite netgi paprasčiausiame pratime turėti kalbėjimą. Išreikalaukite iš žaidėjų, kad jie kalbėtų. Man reikia 3 žaidėjų. Ant ūso, ant ūso ir ant baudos. Ant pačio pirmojo stokit. Ir 2 gynyboje. 2 gynyboje tik tais. Duok man kamuolį. Paimkite dar porą kamuolių ir atsistokite šalia manęs. 3 puolime, 2 gynyboje. Čia paprastas pratimas, aš nežinau. Galime pavadinti kaip ir šuniuku. 3 perdavinėje kamuolį, 2 gynyboje. Vėlgi čia yra, galima vadinti, ir apšilimo pratimu, nes čia bus ir kalbėjimas, bet labiausiai bus spaudimas ant kamuolio. Aš minėjau, kad labai akcentuosiu spaudimą ant kamuolio ir šitas pratimas būtent pasireiškia tuo, kad tu turi spausti kamuolį ir bandyti jį paliesti. Bauduot nereikia, bet ties baudos riba gali. Supranti? Ypatingas spaudimas ant kamuolio. Prieik arčiau. Tau aišku reikia atspėti, kur kamuolys eis. Tu gali ir gąsdinti, ir skaityti jo akis, ir netgi kartais spėlioti, gamblingą daryti, bet turi bandyti paliesti kamuolį.
Taigi, spaudimas ant kamulio, ball pressure ir deflections, palėtimai. Yra labai populiaru dabar gerose gynybose skaičiuoti palėtimus. Treneriai, asistentai veda statistiką, kiek kartų kamuolys buvo paliestas. Tam reikalingas spaudimas ant kamulio ir aktyvios rankos. Sulenkit kojas, stovėsinai. Polimas. Jūs taip pat nestovit ištiestom kojom. Neleiskite, kad jūs ištiestų ir kad jūs atsiloštumėt ir būtumėt silpni. Būkite sulenktim kojom, sukinėkitės, pagazdinkite, greitai numeskite perdavimą. Big ball pressure. Ir kalbė. Stop. Kiek žodžių pasakėjai? Kiek? Nulį žodžių. Tai treneris pasakė, kad norės kalbėti. Šiandien akcentuojame kalbėjimą ir spaudimą ant kamuolio. Kai priėjom prie spaudimo ant kamuolio, tu jau nebenori kalbėti. Reikia kalbėti. Bet nesijaudink, 80% profesionalų nekalba. Tam mes čia ir dirbame. Kad kalbėti, reikia turėti balso stygas ir žinoti, ką pasakyti. Balso stygas turi? Ką sakysi? Aš tarp dviejų. Gerai. Ant kamuolio sakai, aš, mano. Reikia tai pasakyti. Taip ir sakyti. Tarp dviejų sakyk čia, man nesvarbu, ką jūs sakysite, sugalvokite. Aš čia, aš ant kamuolio. Tu padedi, nesvarbu, kažką pasakyk, bet visą laiką išeidamas ant kamuolio, sušauk, mano. Gerai? Dar kartą. Negirdžiu tavęs. Gerai, stop. Kiti du į vidų. Kiti du. Stokit arčiau. Visą laiką vieną koją viduj. Vieną koją viduj. Viduj. Arčiau. Pasiruošę? Ai, ar galit gerą pavyzdį parodyti? Parodyti. Nesvarbu kur. O taip. Stop. Čia gerai. Man patinka. Šitas pratimas bus 4 prieš 4, aš jį vadinu 4 prieš 4 no dribble. Taip, kas vyksta? Kamuolį galima perdavinėti, perdavus kamuolį reikia kirsti arba statyti užtvarą. Kokia esmė? Čia yra gynybinis pratimas, aišku, ir polime veikia šiek tiek smegenis, bet čia yra gynybinis pratimas, kadangi nėra driblingo, ką galima daryti? Karsiau. Spaust. Labai gerai. Spaust. Nėra driblingo. Taisyklės yra sukurtos tam, kad paskatinti tave drąsiai ir agresyviai spausti kamuolį. Kodėl spausti kamuolį? Neturi driblingo, bet dar tu gali tik tais ką daryti? Tik duot perdavimą. Jeigu tave labai spaudžia, ar lengva paduot perdavimą? Nelabai lengva. Kuo tu geriau spausi, tuo bus sunkiau perduot kamuolį. Kadangi nėra driblingo, daug užtvarų galima keistis. Čia pratimas yra ball pressure ir switch. Daug keiskitės. Sakyčiau, ne automatinis keitimas, bet visi protingi pasikeitimai. Truputėlį padėsiu jums polime, kad nebūtų visiškai random. Po krepšiu stop. Truputėlį aukščiau. Truputėlį jums duosiu kažkokį tai išėjimą, o paskui jau jūs patys toliau kursite. Suprantat, ką daryti?
jūs žaidžiate pulimą. Maždaug 15 sekundžių, ilgiau nereikia. 14-15 sekundžių, dažniausiai turime shot clock, paleidžiame, tik tais tiek ir tai reikia. Polime, vienintelė taisyklė, padavėj pasą, kirsk arba sateik užtvarą. Gynyba, ball pressure, talk, switch. Kad galėtumėte gerai keistis, jums reikia kalbėti. Anksti, ne po užtvaros, dar sekundę prieš užtvaros. Pastatys. Dabar jūs polintis, kol aš dar nepradėjau, jau jūs galite susitarti, kuris kuriam statot užtvarą ir į kurią pusę išbėgsit. Čia yra jums toksai sufleris, kaip geriau pasirodyti. Susitarėt? Šaunuoliai. Pasiruošę? Gerai, stop. Pasikeiskime. Polimas gynyba. Man kamulį. Galite daryti panašų veiksmą, galite daryti visai kažką kitko. Ei, be driblingo, dar kartą. Bet man trūksta kalbėjimo. Jums yra leidžiama keistis. Keiskitės. Jeigu mažiukas liko tą pačioj, stokit iš priekio. Spauskit kamulį, nebus taip lengva permesti, aš jums pažadu. Nebijokite keistis. Keičiamės, kalbam, spaudžiam kamulį. Stok arčiau. Pasiruošę? Gerai, stop. Čia kamulį. Daugiau turbūt ir nesiplėsiu. Reikalinga yra tam tikra kokybė. Aišku, aš nesakau, kad reikia keisti pačią pirmąją užtvarą. Pačią pirmąją. Sustokime dar kartą į Diamondą šitą. Tarkim, čia yra dideli, ne, stok ant ūso, va čia. Jums nereikia keisti pačios pirmos užtvaros. Išbėginėk. Gali išeiti su juo? Gali. Išei. Ok. Bet dabar atvirkštinė, pavyzdžiui, statyk nugarinę užtvarą jam. Statyk nugarinę. Kirsk. Keiskis. Čia yra protinga. Vienas išsireiškimas būtų automatic switching, kitas būtų smart switching. Čia aš pademonstravau smart switching tokiu būdu, kad ir yra mismatch, jisai nėra labai pavojingas. Gerai, man reikia driblinguotojo vieno, tu gynyboje, jūs galite truputėlį pasitraukti šoną. Aš labai trumpai dabar tik noriu pasakyti, čia mes ką matėme, buvo spaudimas ant kamulio. Šitie pratimai yra skirti tam, kad galėtum drąsiai spausti žmogų, kuris nori perduoti kamulį. Yeah, ball pressure the passer. Ball pressure the passer. Jūs galite labai daug dalykų išspręsti, paspausdami kamulį. You can solve a lot of things on defense, a lot of issues by just having a better ball pressure on the ball. Dabar tik tais norėčiau parodyti vieną dalyką, kaip tai atrodytų spaudimas ant kamulio. Now the demonstration is how you do ball pressure. Aš dabar tik tai šiandien sužinojau, kad turbūt nuo
šio sezono bus taisyklė 5 sekundžių ant driblinguotoje. Ar tai tiesa? Jeigu nėra, tai tikiuosi, kada nors bus. Man jinai patinka, jinai skatina kojų darbą besiginančio žaidėjo. The coach has asked the question if FIBA is going to introduce a 5-second violation rule of the offensive player while dribbling. We don't know the real answer if this rule is going to be introduced or not, but the coach really likes it because this really rewards the defensive player footwork. Niekas nedraudžia mums šitos taisyklės implementuoti šitame pratime. Nothing prevents us from creating this type of role for this drill. Arba dar geriau, visoje savo treniruotėje. Or you can have this rule at every practice of yours. Ką aš noriu paprašyti tavęs? Stovėsinai. Ir tavo tikslas yra spausti kamuolį ir išlaikyti atstumą nedidesnį kaip 1,80 m. Tau reikia būti arti, va taip va, išlaikyti tokį atstumą. Tada aš pradėsiu skaičiuoti 5 sekundės. Lygiai taip pat liktai jisai būtų, žinai, sugavęs kamuolį ir nebeturi kur dėtis. Spausk jį kiek galima ilgiau. Jeigu išspausi 5 sekundės, kamuolys bus tavo. Koks tavo tikslas? 5 sekundės mest. Nereikia įmesti. Visiškai nebus metimo šitame pratime. Tau reikia, kad nutraukti skaičiavimą, sužaisti ir praeiti pečiais jį. Tada skaičiavimas nutrūksta. Jeigu tai padarysi, sustok, leisi jiems grįžti, atšok atgal. Lygiai taip pat tu gali, denk mane, tu gali pagreitėti ir atšokti. Jeigu atšoki per 1,80 m, vėl skaičiavimas nutrūksta. Supranti? Yes, and in such a way break the count. You ready? Pajam. Gerai, pasikeiskit. Dviem atvejais gali laimėti. Arba turi praeiti jį, arba turi staiga šokti, kad įvyktų atsiplėšimas. Pajam. Gerai. Stop. Ką šitas dalykas duoda, aš jau kaip ir aiškinau, tai duoda kojų darbą gynyboje. Jeigu mes turėtume tokias sąlygas ir užkeltume tokius tikslus savo žaidėjams, jie turėtų labai gerai dirbti kojomis, kad išlaikyti tą spaudimą. This drill is really great for improving defensive players' footwork. If we have this drill in practice where we emphasize this, and for players to be successful, they are Kita vertus, puolantis žaidėjas nebeturi teisės vadovauti komandai atsukęs nugarą. Komandai valdai driblingą ir neleidai jam tavęs užspausti per 5 sekundes. Dar kartą kiekvienas. Pasiruošęs? Up. Gerai. Gerai, stop, pasikeiskit. Parodyk. Stop. Šitą informaciją, žinau, tiksliai Amerikoje ir moksleivių, ir studentų lygyje šita taisyklė yra oficialiai reglamente. Ir tikrai jie neturi jokių problemų su žaidėjais, kiek žinau. Su žaidėjais neturi problemų šitą. Trys prieš tris.
Atsistokite plačiai. Be šito pratimo neapsieina nei viena mano treniruotė, bet kuriame lygyje. Taip kaip ir 4 prieš 4 be driblingo, taip ir šitas pratimas, kurį aš vadinu 3 prieš 3 stop penetration. Kartu jie yra skirti tam, kad sužadinti agresiją gynyboje. Yes. Ir jie yra reikalingi, kad galėtum tą build-up padaryti, kol pradėsim žaisti 5 prieš 5. Tai... Turi kamulį? Jeigu turi? Šaunuolis. Stovėsinai? Pozicija? Gerai. Dabar žiūrėkite, yra dažnai būna dilema, ką daryti šitam žaidėjui. Ar jisai turi denyinti, ar jisai turi saugoti. Atsakymas slypi pratimo pavadinime. Three on three stop penetration. Vadinasi, jisai bandys veržtis. Jums reikia, kad jisai neprasiverštų į šitą pusę. Jums reikia, kad jisai neprasiverštų į kairę. Kaip tai padarysim? Turi sujudėti gerai kojomis. Tavo pozicija yra labai svarbi. Norėčiau, kad įstotum daugiau truputėlį į kamulio pusę. Būk tenai, būk. Daugiau. Žiūrėk į žmogų. Nuleis galvą. Ir išties kranką. Žinai kodėl? Kad pavogtum šiek tiek space. Pavogtum space. Tai turi atrodyti užkimštą. Jeigu stovėsi žemai ir išsitiesęs, čia bus keura. Jeigu sulenksi kojas, prasižerk, iškiesk ranką. Kad ir šitaip. Pavok space. Čia irgi tas pats. Būk plačiau. Tai taisyklė yra viena. Visą laiką, kai tik tai žmogus gaus kamuolį, jūs turite prieiti pakankamai arti, kad iškeltumėt ranką jam virš galvos. Skaitykime, kad visi čia yra metikai. Gerai? Visi yra metikai, vadinasi, pribėgus reikia iškelti ranką virš galvos. Parodik stovėsiną. Stovėsiną. Pasiruošę? Eina. Stop. Bet aš negirdžiu kalbėjimo. Dabar aš turiu vėl reikalauti. Jūs turite kalbėti kiekviename pratime. Balso stygas žinau, kad turite. O ką sakysi, žinai? Būtent. Žiūrėkite, labai paprastai, kad viskas vyktų gražiau, limituokite save iki vieno driblingo. Vieną driblingą tik tais. Ir jūsų driblingas gali būti tik tais link krepšio, o ne kur nors iš šonus. Stenkitės atakuoti baudos aikštelę, įlysti į baudos aikštelę, numeskit kamuolį. Įlysti į baudos aikštelę, numes kamuolį. Nemalkite tarp kojų, man neįdomu. Stop ant tritaškio. Iškelk ranką. Pradžia gali būti ne driblingo, o perdavimo. Gali pradėti su perdavimu. Vieną sekundę. Ir žiūrėkite, kas yra. Kaip aš pradedu varytis, tau nebereikia labai agresyviai žengti žingsnio, nes bus tada per lengvas man numetimas. Tu jaučiasi
kaip kamuolys ateina, tu jau po truputį turi trauktis. Jau turi trauktis. Kuo jisai veris arčiau tavo žmogaus, tuo tu turi būti arčiau savo žmogaus. Gerai? Šitam pratimui. Pasiruošęs? Turiu kaulį, valo! Kaulį! Kaulį, valo! Gerai, stop. Dabar žiūrėk, kadangi čia žaidžiam 3 prieš 3 ir aš suprantu, kad yra taisyklių, kur neleidi į vidurį ir leidi į galą, kas bus, jeigu tu praleisi į galą? Taškai. Jeigu teisi padėt, bus numetimas, tau bus pakankamai sunku nuo čia nubėgti iki kampo. Tai šitame pratime truputėlį reikia keisti principus ir čia mes ieškome pagalbos iš komandos draugo. Jeigu tu turi komandos draugą čia, kur jisai tau padės? Ant alkūnės. Ok? Dar gali žingsnį. Tai jau nebepraleisk jo į galą. Žaisk tiesiai prieš jį. Nesakau, kad turėti daryti kažką, bet jau nebepraleisk į galą. Gerai? Susitraukite visą laiką į kamuolį. Darykite krūvą į kamuolį. Krūvą į kamuolį. Daugiau negu netgi tu nori. Gali netgi perdėtai pasislinkti į kamuolio pusę. Į kamuolį, į kamuolį. Krūva prieš kamuolį. Ir spaudimas ant kamuolio. Pasiruošęs, sulenk kojas, pakelt rankas, džia. Į kamulį. Į kamulį. Pasas. Gerai, stop. 5 juodi, 5 raudoni. Raudoni gynyboj, atvirkščiai. Juodi gynyboj, raudoni puolime. Sustojam greitai, kad matyčiau 5. Ačiū. Pradėkime paprastai. Stok ant alkūnės čia. Netgi susikeiskime vietom, ateiktų čia. Tvarko. Stok po krepšiu. Sugalvosiu kokį nors veiksmą. Kažką tokio, kur mes turėtume pick and rollą tuščiam kampe. Atsidenk čia. Atsidenk. Išlys kaip nors, per viršų arba per apačią, man nesvarbu. Prim kamulį. Čia plačiai. Palauk dar. Tu čia stovi. Stok čia. Prakirsk po krepšiu. Stop. Šitaip neleis daryti. Čia yra automatiškai klaida. Neleis taip jam bėgti. Kaip darysi? Kai jis padavė kamuolį, šok į kamuolio pusę ir neleidė. Dabar žiūrėk, čia kadangi uždarėjai, jisai bėgs čia. Atrodo natūralu būtų tau padėti. Ir yra daug komandų, kurios taip ir padėtų turbūt. Bet ne šiandien, nes šiandien mes akcentuojame spaudimą ir agresiją. Mes pasirinksime patį agresyviausią gynybos būdą, kaip ši čia apsidengti. Stok į kampą. Pasim kamuolį dar kartą. Sustokite gynybą, man parodykite, kaip stovit. Gynybą. Eik ten stovėk gerai. Dabar žiūrėk, paduok kamuolį ir niekur nebėg. Stop, šok į kamuolio pusę. Kur tu stovi? Kur tavo vieta? Taip, stok čia. Va čia būtų gera vieta. Va čia, kamuolys tenai, tavo žmogus toli, čia yra gera vieta tau stovėti dabar. Stok čia. Stovėsinai. Bandyk prakirst. Kirsk, neleisk. Bėk pro čia, stop, nepadėk. Bėk su juo. Čia yra tavo darbas, kad nepermestų. Tavo koks darbas? Spaus kamuolį. Ateik užtvarą. Stop. The bottom weak side guy helps
krepšių tenais. Tu nubėgsi, kai aš pasakysiu, nubėgsi į kampą. Jūs pasikelsit. Dabar, čia yra ta situacija, kur mes galėtume labai agresyviai uždaryti šitą pick and rollą. Aš tai vadinu ankstyvą pagalbą, o tokia, dar prieš driblingą, atsistok va taip va. O čia, early show, atsistok. Now the offense will try to play pick and roll. Tavo darbas. Brautis kaip įmanoma stipriau per viršų. Ir kai tu pamatysi, kad jau yra viskas gerai, tu kai pakeisi kamulio trajektoriją aukštai, tada atsitrauksi ir užleisi savo žmogą nueiti trumpesniu keliu, kad jisai galėtų sugrįžti. Supratai? Pamažu. Stop. Gerai. Stovėk. Ketvirtas pakyla, kad galėtum pervesti kamuolį. Trečias pakyla. Stop. Va, štai jūs esate tie trys dabar žaidėjai, kurie ir užsiema weak side eye. Weak side eye tai vadinasi kaip ir raidė I. Atsistokite į vieną liniją. Į vieną liniją, trysi. Į vieną liniją. Stop. Čia yra kaip raidė I. Raidė I. Lotyniška. Bet truputėlį jinai išsilenkia, nes tau nereikia stovėti per patį vidurį, jinai šiek tiek išlinkusi. Štai čia. Tu šauki ką? Padedu, ne. Galas. Gali šauk galas. Galas. Tu, jeigu tu šauki galas, tai tu ir priimsi šitą žmogų, kuris kerta. Reikalinga bus pagalba. Koks tavo darbas? Koks tavo darbas? Iš tikrųjų teisingai, čia yra kiekvieno trenerio apsisprendimas, ant kiek aukštai tu nori stovėti. Jeigu jau mes tepautuojam, tai ir pasikelk aukščiau, kad nebūtų to greito numetimo. Tau reikia du dalykus iš esmės, kad neįvyktų praėjimas ir kad nebūtų lengvo perdavimo. Štai čia, stok aukščiau. Ką tu darysi? Būtent, tu stovi. Viena koja baudos aikštelėje ir turi du metikus. Nubėgsi ten, kur kamuolys atsiras. Geriau aišku, kad jisai atsirastų čia. Tada būtų lengvesnė rotacija. The next guy has to have one foot in the paint. Aš nesigilinsiu į tolimesnės rotacijas. Tai yra nesvarbu. Tolimesnės rotacijos man čia galite jūs išsispręsti toliau. Pats svarbumas yra tas, kad šoninio pikinrolo metu mes nebesivaikome žaidėjų. Netgi jeigu jie ir darytų gulbės kažkokias, mes turime išlaikyti, kažkas turi laikyti galą. Tai man svarbu, kad tu sušauktum galas ir priimtum šitą žmogų. Jeigu jisai gaus kamuolį, tu netgi gali pasistatyti, kartais netgi perimti. Turi išlikti čia ir ne vien po krepšiu. Kartais tau reikės ir daugiau pasislinkti. Kartais. Ir nebijok, jie susitvarkys. Tai. Kamuolį. Pabandykime nuo pradžių. Taigi veiksmas yra paprastas. Yra UCLA, side pick and roll. UCLA, side pick and roll. Žinai, kaip dengsi? Pasiruošęs? Pasiruošęs, Zeni? Kalbėk. Mano. Gerai, stop. Gerai, viskas, man tik tais tiek ir tai reikia. Tik tais iki čia, toliau mes ir neinam. Susikeiskime puolimas gynybą. That's enough. Only the first rotations, first help is enough for the coach to see for the moment. Dar kartą perinu per visas smulkmenas, kas bus. Išbėgi. Duok kamulį. Neduodi prakirsti. Spaus dabar, spaus. Ei, kur tu nuėjai padėt? Stop. Kodėl tu nuėjai padėti? Tu neklausėjai, ką mes darėme. Iš naujo. The big guy is not supposed to go help.
Su šitu veiksmu visą laiką yra dilema. Didelis nori padėti, bet paskui jis nebegali stepautuoti. Tik kad nebūtų šitos dilemos, aš nuimu tavo atsakomybę, tau nereikia saugoti krepšį. Tau reikia tik tais laiku užspausti kamuolį viršui. Gerai? Tu saugosi krepšį. Polimas darykite viską pusę greičio, gerai? Pusę greičio. Pasiruošęs? Einat. Spaudi kamuolį, padedi po krepšiu, iššok ir grįž greičiau atgal. Ir gerai, jeigu taip jau įvyko, taip ir gerai. Bet vėlgi aš visiškai negirdžiu jūsų kalbėjimo. Man reikia, kad jūs bent vieną kartą padarytumėte idealiai garsiai ir idealiai greitai. Vieną kartą. Man nereikia 12. Tik vieną. Pasiruošę kalbėti. Pasiruošę? Hop! Gerai, stop! Gerai. Man ketvirtą numerį ant ūso, va čia va. Penktą ant alkūnės, antras kampe. Aš šitą veiksmą, tu kampe irgi, šitą veiksmą pasirinkau dėl to, kad galėčiau pakalbėti apie sąlygų diktavimą. Now the alignment is such as presented, and coaches left this set for the end of the presentation, so we can speak more. Dictating the rules, the yeah. Jūs ne, gynyboje man atrodo yra taip, kad yra sunku visą laiką tik tais reaguoti į polimą, nes tada jūs visą laiką pusę žingsnio vėluojate. Jūs norite būti tas, kuris diktuoja sąlygas ir pats nukreipiate polėją ten, kur jūs norite, kad jisai eitų. Derinys bus paprastas. Tau reikia išbėgti pro dvi užtvaras ant kem penkių. It's very hard for the defensive players constantly to react, and it seems like you always have a step behind between everything that happens. On defense, you want to make the guys go where you want them to go, and the set is going to be very simple. The guy from the corner, two men uses both screens, cutting across the paint. Viena iš sąlygų diktavimų yra atsistoti topside. Topside, tai vadinasi, tu viršui stovi ir neleisi jam išbėgti, o leisi jam išbėgti pro kitą pusę, sakykim taip. Taip ir padarome. Bėg. Neleidžia, bėg pro tą pusę. Išbėg į kitą kampą. Išbėg į kitą kampą. Na, tu jau padiktavai vieną sąlygą, atsistodamas topside ir neleisdamas jam išbėgti kaip tu nori. Nu ir tarkim, jūs išlindote va šitaip. Tarkim, išlindote šitaip, pro užtvarą, duok čia pasą ir nuai plačiai. Nuai plačiai, kadangi išlindai čia, tavo pasaugojimas buvo viršui, ane, yra užtvara ir jūs jau dėžutėje stovite, viskas, stop. Čia reikalinga weak side eye. Trys žmonės, weak side eye. Gerai, šitokiu atveju, jeigu jie taip išsidėsti, tai tu ir saugai galą, gali būti drąsiai atsistojęs čia, tu, kadangi turi žmogų ten, gali čia stovėti, yra viskas saugu ir viskas yra uždengta. No. Taigi, pradėkite nuo pradžių. Neleisim išbėgti per viršų. Gerai, stop. Man tik tais tiek veiksmų ir reikia. Pirma sąlyga yra, kad tu neleidi jam bėgti per viršų. Ir norėčiau, kad ir neleistų jam čia užsiries per viršų. Jeigu tu jau siunti į apačią, tai taip lai ir išbėga. Bet kaip bebūtų, pirmas veiksmas buvo viršui, tenais, topside. Antras veiksmas, turėk čia kamulį. Dabar išbėg tik tais iš vidurio.
Tik tais iš vidurio. Stop. Lauk manęs. Lauk manęs. Laikyk šitą, aš truputėlį parodysiu. Jeigu jau taip gaunasi, statyk užtvarą normaliai. Stenais, va. Kaip tu stovi? Top. Top. Stok šitai. Va, tavo vieta yra čia. Dabar, jeigu jisai išbėga pro apačią, ne, pasaugok biškį viršui, nedaug, nedaug, imk kamulį, štai dėžutė, teik čia. Mes ir esame dėžutėj, viskas. Mums yra tai labai patogu ir labai gerai. Mums nereikia nieko kaitaliotis daugiau. Grįžkim vėl atgal biškį. Stok ant alkūnės. Tarkim, jisai išbėga per viršų, sakykime, taip įvyko. Turi pasaugoti galą dabar. Duok kamuolį. Ir mes štai taip. Ką dabar daryti? Ar tikrai mums verta vėl bandyti atsistoti čia, o tau stabdyti viršui? Aš manau, kad neverta. Aš sakau, jeigu mes išbėgome jau šitaip, aš saugau čia vidurį, tu galą, taip ir likime. Taip ir likime. Offensive player manages to go topside on a elbow screen and the players, defensive players aligned as such, it's not necessary to switch back and they can continue playing, protecting the drive this way. Mes esame atvirkštiniai dėžutį dabar, bet visgi aš diktuoju, kur tu eini. Tu nebegalėjai eiti atgal į mane. Tu gali tik tais ten varytis ir mes sužaisime tą vadinamą galą, kaip vadinasi lietuviškai. Sužaisim galą, kažkas padės va čia va, turi nusileisti. Now in this way the defense is dictating that the ball handler cannot go to the middle. He has only option to go to the baseline and this way the big guys protecting the baseline drive. Tai sąlygos diktavimas įvyko dviejose vietose. Pačioje pradžioje, kai tu atsistoji ir neleidė jam bėgti, kur jisai nori, o paprasčiausiai jį siunti ten, kur tu įsivaizduoji, kaip jums geriau dengtis. Na ir viršui vėlgi. Kaip jie išeina, tu žinai, kad tu nebeleisi jam prasivaryti pro galą, jeigu tu išėjai iš galo. Nebeleisi, mes uždarysime jį dėžutį. Ir mums nereikia keitaliotis pusių su dideliu. Kaip išbėgai, taip ir laikyk. Taip, man atrodo, yra efektyviausia. Padarysit vieną kartą. Pasiruošęs? Eik. Stop. Viena sąlyga yra, tau visą laiką reikia sekti ir eiti tą pačią pusę, kur jis eina. Tau niekada nereikia eiti per kitą pusę užtvaros. Tu papulsi į didžiulę bėdą, jeigu taip darysi, geras žaidėjas nuskaitys, atšoks, sukurs situaciją. Taip, kad kaip tu išbėgi, taip ir sek. Visą laiką paskui jį, kad galėtum į dėžutę uždaryti. Dar kartą. Bet palauk. Su kalbėjimu dabar. Sruošęs? Op! Gerai. Stop! Žiūrėk, mačiau, kad čia stovėjai, bet neišgirdau. Mačiau, kad stovi. Stovėjai teisingai. Ir kartais tai bus, kad nekalbant galima padaryti teisingą dalyką. Bet kalbant, tu būtinai teisingą dalyką padarysi. Jeigu tu šauksi galas, aš 100% įsitikinęs, kad tu nenubėgsi tenais. Teisingai. Apie kalbėjimą yra toksai dalykas. Kalbėti yra sunku, ne tik tais dėl to, kad kartais nedrasu. Kartais tikrai žmogus nežino, ką sakyti, arba veiksmas vyksta per greitai. Čia yra visa esmė. Jūs norite, kad kalbėjimas taptų tokiu natūraliu dalyku, kad jūs viską, ką matote, sakytumėte sau, bet galbūt ir komandos draugams. Diktuotumėte viską, komentuotumėte, kas vyksta. Tada jūs viską darysite greičiau. Kalbėjimas lavina jūsų mąstymą žaidžiant. The coaches said that talking is difficult to do for everyone, and sometimes the players are shy more than that. The players don't know what to say, and by using, by emphasizing
paskutinį veiksmą, praeisiu paskutinį veiksmą ir tom užbaigsime. Atsistokite šitaip. Penktas ant baudos, ketvirtas ant alkūnės. Pirmas su kamuliu. Pasakykime trečią į kampą, antrą į kampą. Tebūnie fleksas. Tebūnie fleksas, pradėkime taip. Ketvirtas priimam kamuolį, o čia išbėk ir priim kamuolį. Ir stop. Pirmas darbas yra bet kokioj geroj komandiniai gynyboj. Tavo tikslas yra neleisti jam priimti kamuolį ant tritaškio linijos. Daryk ką nori, stovėk kaip nori, neleis priimti jam ant tritaškio linijos. Čia yra blogai, čia yra labai gerai. Va toks ir skirtumas. Trys pėdos. Labai blogai, čia žudys tave. Čia labai gerai. Taip tau reikia atsistoti, kad neduoti priimti kamuolio ant tritaškio linijos. Čia pirmas dalykas. Tai pamažu. Puolimas 50%, gynyba 100%. Gerai, stop. Labai gerai. Puiku. Nugarinė užtvara. Neleidai jam kirsti per priekį, sakykime. Nugarinė užtvara. Nepadėk. Nepadėk. Žinai kodėl? Todėl, kad jisai turės priimti kamuolį dabar. Ir vėlgi tavo taisyklė yra neleisti ant tritaškio priimti, tegul priima geltonos linijos. Supratai? Kas padeda? Tu padedi. Ir jeigu reikia, jeigu labai reikia, gali netgi pasikeisti, o tu tada jau ir nueisi į silpną pusę. Bet jeigu nereikia, galit ir nesikeisti. Toliau, pratesimas toksai. Žiūrėk, tu po krepšiu. Priim kamuolį. Neduok priimti. Ir dabar paspaus bišį kamuolį. Atrodo centras. Kam spaus kamuolį? Kam spaus kamuolį? Parodysiu kodėl. Čia toliau kas vyksta. Statyk užtvarą trečiam. The coach is asking the center to put a lot of ball pressure on the big guy and most of you can think why you want to pressure the center. O penktas ir taip yra ne visą laiką labai stiprus pasuotojas, bet jeigu jį paspausi, jisai netgi laisvam žmogui po krepšių netiduos kamulio. Tai tavo kamulio spaudimas gali išgelbėti mūsų klaidą štai čia, kuri galbūt, bet geriau, kad ir čia neįvyktų. Kaip dengiamės šitą situaciją? Kuris gynyboje yra? Tu. Kadangi čia įvyksta tokia fleksinė, sakykime, užtvara, statyk užtvarą. Stop. Aš čia vadinu top side switch, toks yra išsireiškimas. Vadinasi, tu imi bet kurį, kuris eis galinė linija. O tu staiga, pamatęs, kas vyksta, pašok ir atsistoji šitaip ir imi bet kurį, kuris kils į viršų. Stop tai. Vėlgi, jūs padarėte dėžutę. Visiškai jokio skirtumo, kuris kur bėgs, ar jisai pakirstų pro galą, ar jisai sugalvotų į viršų eiti, nes čia ateina užtvara. Vad leiskis, ketvirtas numeris, čia leiskis, va čia. Stop. Viskas. The offense is set as flex and goes to see with the ball pressure on the ball. Even if there is mistake in the corner with two guards, this ball pressure might be able to fix it. Defensive players have to communicate that this is happening and the bottom guy takes whoever cuts baseline and the top guy takes whoever goes right. Ką kalbam? Ką sakai? Ball! Ką kalbi? Galas. Galas. Ką sakai? Kaip? Saugau gal, nežinau. Top, tu gali šaukti viršų. Aš imu viršų. Imu viršų. Tu imi galą. Aš viršų. Ką tu sakai? No. Žiūrėk, tavo darbas yra toksai. Tau reikia paprasčiausiai atsidaryti va čia va ir užimti kuo daugiau vietos baudos aikštelėje, kad čia nebūtų keura. Open stance, paprasčiausiai atviras. Štai čia esi. Jisai viršų saugo. Jisai galą saugo, tu esi atsidaręs. Štai toksai. Eikit pamažu. Kirsk. Jau dabar. Dabar nebeleisk jam išeiti. Nebeleisk. Stovėk ant viršaus. Jo, stok ant viršaus. Va. Dažniausiai kas gausis, gynėjas iškirs pro vidurį. Iškirs pro vidurį. Ir nebebus to baisaus užsirėtimo, kur dažniausiai būna problemų kažkokių. Tai. Gerai? Tai kilk į viršų. This way when the player is prevented from stop. Būk po krepšiu. Būk kampe. Paduok perdavimą. Viršui. Ir čia padarykime tą patį. Tą patį. Užtvara.
Leisk įstatyk užtvarą. Stop. Top side. Žiūrėk, čia tavo žmogus yra. Ateina užtvarą. Ateik. Atsistoji top side. Ką sakai? Ką sakai? Top side. Ką tu darai? Atsidaryk. Atsidaryk šitą. Tu biškį viršui va čia. Pačiai. Na ir sujudėkit. Sujudėkit pamažu, polimas. Mažu, į viršų, neleisk jo, va tai, va ir viskas, žiūrėkit, puiku, šauniai. Tai čia įvyko du top side switch, kairiame kampe ir dešiniame. This set we just seen, both corners twice, we can see top side switch presentation. Čia irgi įvyko sąlygų diktavimas. Jums nereikėjo spėlioti, kur kampinis žmogus eis. Ar viršų uždengti, ar apačią uždengti. Jūs paprasčiausiai patys pasakėte, aš stoju čia, o tu eik kur nori. Aš vis tiek paimsiu vieną aukštyn kylantį, tu priimsi vieną į galą einantį. O kad nebijotumėte, kad čia įvyko didelis mažas, vėlgi mus gelbė kas? Kas gelbė? Spaudimas ant kamuolio. Čia buvo trys pavyzdžiai, kuriuos aš pasirinkau ir labiausiai norėjau, aišku, pradžioje visa esmė buvo, kad vyktų kalbėjimas. Nuo pačių paprasčiausių pratimų iki pačių sudėtingiausių turi vykti kalbėjimas, tai turi būti kraujyje. Po kalbėjimo buvo spaudimas ant kamulio netgi su penktu numeriu, netgi centrą savo komandoje. Aš verčiu spausti vien dėl to, kad jisai nesugebėtų atiduoti paso netgi laisvam žmogui po krepšiu. Ir žinokite, nereikia bijoti. Šitas spaudimas, jisai nevyksta 10 sekundžių, jisai nevyksta netgi 5 sekundės. Yra tik tais vienas idealus laikas, kada galima paduoti kertančiam po krepšiu. Svarbu šitą laiką sujaukti. Paspaudžiam kamuolį. Jūs suprantate, kad polimas gyvena ant dviejų tokių dalykų, tai yra spacingas ir timingas, tai su savo agresyvia gynyba jūs bandote sujaukti abu dalykus, ir jų spacingą, ir jų timingą.